50 metų su fotoaparatu Evaldas Butkevičius. Su parodos autoriumi susitinkame Kauno senamiestyje fotografijos galerijoje. Istorija nestandartinė. Lik ir mąstęs apie žurnalistiką, Evaldas įstojo į tuometinį Kauno medicinos institutą. Mat tėvas buvo medikas, pasakojo Evaldas. Sėkmingai jį baigė, bet gydytojų nedirbo ne vienos dienos. Bet tie mokslai tokie buvo džiazuomi. Ten susirasdavau tokias kompanijas, kur mes ten pabėgdavom iš paskaitų, tranzuodavom. Na ir pabaigiau tos mokslus, gavau diplomą ir jau reikėjo į internatūrą, tai dabartinę rezidentūrą. Ir galvoju, po perkūnais, nu taip netraukia, tai aš. Man kažkas patarė, sako, žinai, yra toks variantas, gali 3 mėnesiam atsigulti į Romainių tuberkuliozinę. Pasakai, ten tokia standartinė, kad temperatūra, silpnumas, ir sako, 3 mėnesiam paguldo tyrimą. Nu ir aš ten nušalėlu. Likimas dar kartą papokštavo, vaikinas į daiktų krepšį įsimetė keletą fotonuotraukų. Ligoninėje tuo metu gulėjo ir grafikas šviesios atminties Vytautas Kalinauskas. Evaldas jam parodė savo pirmuosius bandymus. Tuomet susilaukiau pirmosios kritikos ir padrasinančio žodžio, prisimena Butkevičius. Dar studijuodamas Evaldas Butkevičius už bulvekasio ciklą buvo laimėjęs Nemuno prizą, taigi patekti į fotomenininkų sąjungą sunkumų nebuvo. Pirmasis kauniečio fotografo didelis nuotraukų ciklas Prūsa išeinantis miestai – tai ne tik pasakojimas apie Karaliaučių dabartinį Kaliningradą, bet ir grįžimas į paauglystę, kuomet įsiprašė dėdės jį pasiimti į kelionę. Dar prieš 90-osius metus, kai važinėjom, tai tie vietiniai dar pakęsdavo tą lietuvišką mašinos numerį, dar. Bet tiem žmogus su fotoaparatu ten buvo šnipas ir jie ten skambindavo, kad mus ir vaikydavosi ir milicija, ir pasienis. Ten atsieti, ten visur jiem vaidenosi, kad ten yra priešai ir va tie purvinai tokie. Ir va kad ir čia matosi, va, ypač mažesniuose miesteliuose ten arba vienkiemiuose. Visur gatvės grįstos, jos puikios ten, bet va, kiek purvų užleistas. Aš sakau, tai ko jūs nenusivalot? 91-ais nuvažiavau dar kartą, tai jau ten į mane taip aršiai žiūrėjo, kad atseit jūs čia išdavikai, kodėl jūs atsiskyrėt. Ir toks spaudimas, ten milicija tyčiai sustabdė mane ten, kur galėjo. Nesupratau, kad viskas, man daugiau nebegaliu ten būti. Po to sekė aktai, apnuoginta ir buitis, ir žmonės. Kartais apsinuogindavo ir pats, savotiški ekspresyvūs autoportretai. Aš vieną dieną grįžtu iš darbo, toks nusikalęs. Einu į kambarį, kambarys taip, sienos dar nenudažytos, bet užpakliuotos grindys, ten dažais aptaškytos. Tokia man nuotaika pagavo, sakau, viskas darom, dirbam. Ir per 2 vakarus mes padarėm visą vyriškų aktų ciklą. Man vat labai keista būdavo, mes su vokiečių fotografijams šnekėjom. Sakau, kodėl jūsų sausi tokie aktai vokiečių? Sako, mes pirmiausiai nusipiešėm, po to tu samdai modelį, po to ją sodini, taip. Sakau, tai jūs vargšiai, sako, nu, sakau, pas mus, vat, sakau, mano tie modeliukai improvizuodavos iš savęs. Ir šiek tiek bespalvio dangaus, iš Kauno nepilnamečių kolonijos, Velykos už grotų. Nuo ryto iki vakaro su jais prabuvau. Ir ten tie vaikai, nu, tiesiog lipo prie manęs. Iš pradžių ne, jie taip atsargiai tokie, su atsargumu truputį žiūrėjo, paskiau. Ir tas prižiūrėtojas nuo manęs neatstojo ten daugiau kaip 5-6 metrai, nes vėl nežino, ką tie vaikai gali iškrėsti. O jie visi beveik rūkė. Tai buvo leidžiama rūkyti. Nupirkau 2 blokus cigarečių, aš juos ten pavaišinau, tai aš viskas tapau. Kaip ir vos nesavas buvau ten su jais, aš nežinau, čia ir į prausyklą ėjau. Nu, jiem tai buvo atrakcija. Ir 96-ais Velykom
dar nuėjau. Iš Velykų šita su Marijos statula ir už stalo ten, bet čia, va, čia dar velykinė. Ta juoda pranga, tos fufaikės visos juodos, tos lentelės su vardais, pavardais. Nu tokia, va čia va, ypač man matosi. Tai ir tie kombenzonai juodi, ir sakau, tos triukės, tos, nu, tokia, na, atmosfera baisi, tokia slegianti. Nu, atrodo kaip jaunimas, nu, jie šypsosi ten, įsidirbinėja, bet matai, kad tarp jų yra ten ir ta hierarchija yra, ir viskas ten yra, viskas kaip tikram kalėjime. Nors karcerėje sėdėjau irgi, va čia iš karcerio, man atrodo, va, yra. Tai tokia karcerį pasėdėti yra garbės reikalas irgi. Vienu žodžiu, visos kalėjimų tradicijos čia buvo. Bespalvis dangus konkurso Lietuvoje Fujifilm Europress Foto 95 įvertintas didžiuoju prizu. Daugiau kaip 50 metų su fotoaparatu, tūkstančiai nuotraukų spaudai, darbas didžiuosiuose miesto dienraščiuose ir šis tas nematyto. Nu ir mano tie ankstyviai darbai nebuvo tokie iš lengvųjų, va. Tokie kažkokie simbolika. Sunkus tie darbukai, aš nežinau, kaip man tie gaudavosi, bet nu, tikrai neradau tokių lengvų darbų, kažkokių, kad būtų gražus, dekoratyvus, atrodo va, šuniukas, bet nu, irgi toks. Nerandi kūno, tai pats to. Ir pats tą nuotaiką gaudė, nu va, čia mano kredo, pusiausiai. Pasistatai aparatą ant išlaikymo, jeigu nėra, va, čia su mano, ir paskiau su tais viražais, paskiau žaidygiai irgi ten, jodai balta atrodo gerai, bet pradedi spalvą įvedi. Nu va, čia aš visas su varnalėžom. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujieną sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.